Taip jau sutapo, kad šią savaitę laikykitės ten svečio kėdėse jubiliatai ir dar vienas 60 metų jubiliejaus sulaukęs puikus prodiuseris, muzikantas, dailininkas, pasitikime jubiliatą, Saulius Urbanavičius Samas. Sveikas. Sveikas. Malonu. Klausyk, nu, plemba, vat, nu, ne, nu, ne 60. O ką, lietiškumą mokysit? Mus nemokė mokykloje, taip kad aš esu šitoj vietoj nepasikaustęs. Nepasikaustęs? Ne. Ir visą gyvenimą buvo nepasikaustęs? Stengiausi išmokti šitų dalykų, eigoje. Nuo 1-10, kaip pavyko. Jo. Nu, čia įvertins mūsų politikai. Politikai, jie labai gerai moka vertinti mūsų visų elgesį. Klausyk, tu anksčiau esi sakęs, kad tau baisios to šventės, kur žmonės sėdi ten su juostom, ten 40 metų, 50 metų. Košmaras. Košmaras. Iš tikrųjų košmaras. O kodėl košmaras? Aš nežinau, aš jį prisimenu nuo iš vaikystės, nes tadagi būdavo, nu, kokios žmonėms šventės galėjo būti. Tai. Tai tik tai jubiliejai, vestuvės ir dar kažkas, nu ir daugiau nie, laidotuvės tiesa, atsiprašau, laidotuvės viena iš svarbiausių. Nu, bet čia gražu tau, kad nu, nu, gal ir nieko. Nu, gal ir nieko, nu, pabandom, žiūrėk. Ai, va šitą gal... Taip, nu, va, žiūrėk. Bet čia tokia laidotuvių greičiau. Nu, žiūrėk, kiek turėjom biudžeto. Klausyk, būna gražesnės, ten mėgštos. Nu, nevaryk, tuo, žiūrėk, uždėsim ir... Jezu, čia raudona kažkokia, čia kaip partijos... Ryšim čia tau, viskas čia bus gerai. Aš... Va. O. Žinok, aš turiu fobiją ant tokių raudonų kažkokių. Tai kodėl? Nu, či, pats būtum užaugęs mano laikais. Klausyk, bet tais pačiais metais gimė, aš dar pažiūrėjau, kokia puiki kompanija. Loreta Graužinienė, Kęstas Komskis. O. Taip, tas šitai puikioji kompanija jis. Wow. Nu, dar yra Petras Auštrevičius, dar keli kiti normalūs politikai. O yra normalių ten. Čia yra normalių. Galausi, kaip jautiesi sulaukęs? Keistai, nes bet galvoju, ne, suprant, aš galvoju, mikrofonu užstoja. Ne, užstoja, tu mikrofonu nesijaudink, va 60 metų prie, va čia gražiai. O kur lazda tada? Piršlio melagio? Ne, ten būdavo tokia lazda ir čia išdrožinėta taip. A ne? Nes mano tėvas buvo liaudės meistras, jisai tuos dalykus droždavo. Jisai būdavo šiaip drožyboje velnių kečiausias. Okay. Kečiausias velnių drožėjas buvo Lietuvoj. Bet klausyk, kaip gerai, ne, tu esi va, turi nišą ir esi kečiausias velnių drožėjas. Taip, pripažintas velniukų ir velnių drožėjas. Jis darydavo tokiam riešutam skaldyt velnius. Aha. Nu ir dar visokios antrakto pakabukus velnios, nu kelius. Nu, okay. Tai šiaip aš manau, kad gerą rezistenciją varė tėvas. Tokia tylė. Velniais užmėtė visus. Velniais užmėtė ir šitom jubiliejiniam lazdom. Taip, ta lazda, ta tu įteikdavai jubiliatui. Jo, ir dar medalius droždavo. Būdavo toks blynas iš medžio ir ten reiškia raštai tautinį ir koks nors ten 50. Man tai buvo jau siaubas 50, atsimenu tėvo. Galvoju, kad tiek žmonės negyvena. Nu jo, ir niekada, nu, kaip pats nepagalvoji, kad žinai, kartais gali ir ištikti tave ta bėda. Nu, ar tu jauti, kad čia bėda? Ne, jokia ne bėda. Aš manau, kad kuo toliau, tuo man linksmiau, tuo fainiau gyventi, iš ties. Nu, toks suini į protą, daug dalykų nereikalingų nedarai jau. Ko nedarai? Aš žinok, čia gerai užklausė, aš čia tiesiog buvau pasiruošęs tokią paruoštuką, kad tipo, nedarai, bet darau viską ir nesąmonės to pačiu. Ne, tai nesąmonės, jeigu pradėsime daryti. Nes yra faina, ta prasme, reikia daryti viską. Okei, okay, o tai jeigu, pavyzdžiui, gerai, pačiuok, didžiausia dalykai, didžiausia nesąmonė, kokia esi padaręs per šito 60 metų. Kas tai yra? Nu, sudėtingas klausimas. Aš nežinau, smulkių tai daugybė, milijoną, kad kiekvieną dieną kažką padarai. Man labai sunku išskirti didžiausią nesąmonę. Gerai. Nes tos nesąmonės po to su laiku tampa visai gerom sąmonėm. Tu palaikus pasižiūri, o, geras, čia geras, visai neblogai. Jo, galbūt ten kažkur paskubėjai, bet po to padaryti ir galvoji keikiais, oi, ne tai padariau, reikėjo visai kitaip daryti, praeina kažkiek laiko, žiūrėjau, visai gal ir gerai tai buvo. Tai čia yra įdomus, toksai požiūrė. Tai labai daug pozityvos yra. Taip, todėl, kad ir gyvenimas yra gan pozityvus dalykas. Okay. Nes tik tai nuo tavo, kaip sakant, galvos priklauso, koks tas gyvenimas. Nes tu gali greitai va, pasiklausyk mūsų politikų arba pažiūrėk šiaip į pasaulį, kas darosi, tai greitai tą pozityvą gali prarasti, nes niekada negalvoju, kad tiek durnių yra pasaulyje. Aš negalvoju.
Ta prasme, anksčiau, kadangi buvo tik tai spauda ir kadangi ta spauda dar buvo prižiūrima partijos ir visokių kitų veikėjų, ta prasme, cenzūruojama ir visai kitaip, tai ten nepralysdavo. Nu, ten aiškus būdavo vienas briedas, nesąmonė, tos, kurios niekada niekas į galvą neėmė, nu, tai tiesiog buvo popiergalis. O visa kita knygos, pavyzdžiui, dar kažką, jeigu gaudavai kažkokią tai ypatingesnę knygą, kur praslysdavo pro cenzūrą, tai buvo kažkas. Tai buvo kažkas protingo, faino ir ką tu norėjai sugerti save. O dabar prašau, kiekvienas asilas gali reikštis kiekvieną dieną po 20 kartų rašyti apie kažką, aiškinti nesąmonės, kažkokius briedus, ta prasme, nu yra kažkas. Samai, tu dalyvaudamas visose, visose, žinai, maršuose ir atgimimo, tu irgi prie to prisidėjai, tu juos atvedėjai čianais. Kuriuos? Visus šitos durnius. Šituos? Taip. Nes nu, jūs... Va, aš kai ėjau, nebuvo jų. Nu, ta prasme... Jūs kovojo dėl žodžio laisvės ir atvedėt šituos vadurnius. Suprantai, kai mes ėjom, tai ten buvo visi normalų žmonės. Aha, tai jūs nepagalvojo. Ir algis buvo, ir dar kažkas. Ir mes net negalėjom patikėti, kad kada nors prie mūsų prisijungs va šitą šaiką. Tai galvot reikėjo, gal ką jūs atnešit kitiems? Nu, suprask, galvoji tik tai po to, kai reikia daryti, eini ir darai, ir ypač tais laikais, tada buvo vienintelė proga išlysti šito viso liūno, ir aš galvoju, kad čia mes tiesiog Lietuva ir mes, lietuviai, kažkokiu stebuklingu būdu išlindom per adatos skylutę. Ir šiandien esame laisvi, ir šiandien esame tokio, kokie esame, ir geriausiai gyvenam kaip niekada. Bet, žinai, tą patį sako net ne tik apie tą atgimimo periodą, bet dar tą patį sako, kad ta skultė dar buvo labai labai siaura, labai trumpa momentu 2004 metais, kai mes spėjom įvaryti į Europos Sąjungą ir NATO. Absoliučiai, aš tiesiog, na dabar vykstant va, šitiem pasaulyje įvykiams, vykstant šitam karui, vykstant šitam tam tokiam sujudime pasaulio tvarkos ir visame kame, aš tiesiog, nu, tiesiog dabar... Vat dėkuoju visiems dievam, kad taip atsitiko su mumis. Nu, kad mes taip vat paimėm ir išlindom. O šalutinis efektas yra durniai. Oi, tai šalutinis efektas yra normalu čia. Nieko nepadarysi. Žmonės yra visokie. Tada save raminu. Klausyk, ne visi gi gali. Ne visi kažką supranta. Tiesiog tu nuveik jiem ir paaiškink. Bet aš neturiu kantrybės. Atleiskit. Nu, tu bandėjai nuo scenos mitinguose, aš atsimenu, aš būdavo. Aš kažką bandžiau, bet aš greit supratau, kad... Ai, nukrenatą, duok, nusimsim tą šitą dalyką. Ačiū tau labai, nes aš labai aš jaučiau, aš jaučiu tą tokį vaibą. Gal truputį jau nebekankinkim. Ačiū Andriu, kaip išgelbėjai. Tai va, aš bandžiau daug kartų. Aš bandžiau kažką ten ir Facebook'ose reištis, ar dar kažkokiam ten soctinkle, bet supratau, kad tiesiog... Tai yra nu, bergžis dalykas. Yra žmonių, kurio tiesiog nei tu jų pertikinsi, nei kažką. Tiesiog jie tai daro iš kažkokių tai nu, įvairių paskatų. Kam reikia dėmesio, kam reikia, kas yra aplamai toks durnas. Nu, gimė žmogus toks. Ir tiek. Kam reikia balsų? Kam reikia balsų? Ir gimė durnas. Daugiau matosi vis tik tai čia labai tokios klastos, nes tie socialiniai tinklai davė žmonėm tokią... laisvė čiulpti dėmesį. O dėmesio žmogui reikia nuo pat vaikystės. Mes gi mamos prašom, kad mus pabučiuotų, ten panešiotų, duotų pieno. Mes visą laiką norim to dėmesio į save. Ir tada, kai tau jo nežmoniškai trūksta, arba tu esi tiesiog maniakiškai nori to dėmesio, prašau, šiandieną socialiniai tinklai... Varyk, ką nori. Wow, ten matot, kas daras. Visi transliuoja savo gyvenimus, nesigėdindami, ką tik tai nori, rodo, liktai mums įdomu. Nu, įdomu, žinot, akivaizdu, kad įdomu. Bet pasirodo, kad žmonės yra smalsus pasižiūrėti per rakto skylutę, kaip kitas durnius gyvena. Ir tada, aišku, jisai jaučiasi, bet ašgi netoks. Ašgi, wow. Nu, tai taip, čia yra vadinamasis tave pagalbos fenomenas. Dėl ko žmonės visada žiūrėjo tave pagalbą? Ir faros. Ir faros, taip, ir 24 valandas. Jo, jei pažiūrėjusi Amerikos televiziją, ten dar baisesnių dalykų pasižiūrėti galima. Wow, ten kokių siūlyčiau žiūrėti, kas nori pasilinksminti. Tai tada jūs suprasit, kad mūsų televizija dar gėlytės. Kokį durniausią televizijos formatą esi matęs? Jezu, šiaip tai...
tas durnumas, aš nežinau, kaip čia galim pasakyti durniausia. Nu, japonai pasižymi savo tokio, nu, jeigu žiūrint iš europietiškai, nu, kvailiausia keistumu, kada jie ten, nu, jo, japonai turi keistą ten, tai. Užmušk musę formatas. Nu, kuo mandriau užmušti musę, kurią įleidžia tau į kolbą ir tu ją, nu, turi kaip nors kietai nukalti, ar kaip karatistas, ar subonka, ar dar kažką, ar ją pagauti. Tai čia irgi toks, arba neleidžia žmogui mėgoti, kuo ilgiau ten varto, visur mėto, žinai. Nu, ir visokių nesąmonių. Ir pats esu daręs japoniškų formatų, clock hanger vadinasi, kur laikykis už laikrodžio rodiklės, kol tu atsakinėji ir po to krenti į purvą. O, kaip faina, kai įsikrenta į purvą, visas apsiterliojas. Tai bet čia japoniškas toks, tiksliau, vaikiškas naivumas. Bet pavyzdžiui, Amerikoje yra laida, kur, reiškia, yra tokios, sunku pasakyti net, kai ten moteris, tokios, nu, didelės kompleksijos. Ir labai, ir visos tokios, jo, ir jos engia savo, nu, tokios boyfriendus. Mhm. Tie, kurie dažniausia būna tokie vargšai, tokie kudesni ir viską, jos ten ir muša, ir jie pet nešt, nu, laik vergas, tai žino tą istoriją. Tai va, like ten, vergas, tai va ten tokios, ten ištisos serijos eina apie tokios santykius. Tai yra kažkas tai tokio, vaikeli. Gerai, o jeigu mes dabar kalbam apie telikus, nu, vat, nu, durnumo ir tavo paties projektuose nestikdavo. Nu, jeigu taip jau visai atveria, dabar tu pat pradėjo, aš pavyzdžiui prisimenu tokį tangomanijų rubriką, atsimeni savo? Ai, tai ten, kaip čia pasakyti, čia yra sarkazmas, čia yra... Kaip ten? Čia aš skelį turėjau, ašgi, kaip sakant, atspindėjau to meto, reiškia, vaibą, turginių, tų visokių tokių žmogeliokų, kuriem kažkas tokie dalykai įdomus, kas labai juokinga mums iš šalies. Tai ten viskas yra per sarkazmo prizmę, iš tikrųjų. Zamės virtuvė būtų. Jo, Zamės virtuvė, tai ten iš nebeturėjimo ką jau besugalvoti, nes kažkaip reikėjo metalo muziką pristatyti, tai aš tada kažkaip įdomiai pristatyti, tai aš persirinkdavau tą baisę bobą, pasivadinau Zamę, nusidažydavau lūpas, beje, pirmas transvestitas buvo Lietuvos telike. Tokių, kad į moterį pavirtusių taip jau retai būdavo. Nu, Artūras Olasas pakankamai greitai. Ja, jis buvo, jo, jis jo sėkmingesnė gal karjera, tai. Mano biškį prastesnė buvo, bet aš irgi bandžiau, buvau įsidėjęs tokios krūtis, virdavau kokias nesąmonės, ten pildavau tepalus, ten tomatus, viską, ir taip man gerai išeidavo pristatyti kokią metalo grupę ir jos klipą. Taigi man buvo pats labiausiai turbūt crazy televizijos projektas, koks yra. Aš manau, kad tai buvo vienintelis ir nepakartojimas, ir tai buvo mums didžiulė laimė, kad mes tiesiog atsiradome laiku ir vietoje, kada mūsų televizija gimė, pradėjo būti kažkaip jinai nepriklausoma ta televizija ir niekas nemokėjo tos televizijos daryti. Ir tada, nu, atėjo tokie, ai, nu ir darykit kažką. Taip, ir mes tiesiog, va, keturiesi susėsdavo, pirmadienį pradėdavom kažką ką patys sugalvodavom, kaip ateidavo, kaip ten gaudavosi ir viskas improvizo būdu būdavo transliuojama tiesiogiai ir tai gaudavosi ir tai buvo kažkaip labai smagu. Antra, tai labai buvo paranku mums, todėl, kad dar nebuvo įsisiautėjus MTV pas mus, niekas dar negalėjo jos normaliai pasižiūrėti ir viską, ir mes galėjom labai naudotis muzikiniais klipais ir visais kitais dalykais, mes pradėjom multikus rodyti, kurių irgi nebūdavo užsienietiškų verstų, ir daug dalykų mes atnešėm į tą teliką, ir aišku, nu, mūsų visa ta kompanija, mes galėjom bet kurį muzikantą, bet kokią žvaigždę pasikviesti pas save, mielai ateidavo ir mes galėdavom ten daryti, ką tik tai nori. Mm. Tai buvo iš tikrųjų eksperimentų ir bairių laida, ir mums ten labai smagiai sekėsi. Aš atsimenu, žiūrėdavau, aš dar buvau moksleivis ir galvodavau, na, viską atiduočiau, kad galėčiau susikeisti vietom su kažkuo iš jų. O matai tą, kaip arklys apsišyko eteryje. Kur atsivedėt arklį? Jo, mes atsivedėm arklį, atkeršyt, nu, tai kaip ten buvo Maršiaus rubrika, atkeršyt, suplėšyt džinsus ir atsivedėm du arklius, suprantat, ir viskas, ir aš atsimenu viskas, aš jau į kamerą, jau tu tiesiog nemetrė, sakau, nu, jau dabar viskas, tuoj arkliai devedžiu, jis taip pakėlė man čia vat, prieš pat nosį, taip, uodegą, pum, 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 pum.
Matai, netaip ir toli nuo projektų užmušmusę originalių būdų. Ja, čia buvo labai faina. Ir Markos mašina, kaip mes sudaužėm, atsivarė šitą didžiulį tą pabaisą, tą kuvaldą, kuri daužo namus greuna, tai mes tada su tokio malonumu subėgo visas Lapių kaimas pasižiūrėti, kaip daužo šitą bemsą, jo trečiuką, su kuriuo jisai padarė, nu, tokią kvailą avariją. Ir mes tada jį atkeršėm tam bemsą. Buvo kažkas tokio, tuo metu sudaužyti užsienietišką mašiną. Taip, taip. Čia tikrai verta televizijos tiesioginė. Mes buvom herojai tuo metu, kai daužėm ją. Ne tie herojai, kurie norėjom, bet tie, kurie buvo. Tai va, tai faina, bet mes tada mokėmės, mes irgi išmokom daryti tą televiziją, kokią ir po to, kaip sakant, tas formatas susibaigė, kai televizijos išmoko būti televizijom, komerciniam. O klausyk, tu jau N metų sukiesi televizijos versle, prodiusuoji, ar tu matai, kur dabar yra televizijos? Ar tu matai kažkokį tai, ar yra kažkoks naujas televizijos formato atsinaujinimo momentas? Žinai, kaip buvo, pavyzdžiui, atsirado didieji broliai, ne? Taip, po to atsirado visi survivoriai, po to buvo Who Wants to be a Millionaire variantas, ar ne? Ar dabar telikas turi kažką, tai vat, nu, žinai, žiūrint į priekį, kur... post-covidiniam periode? Labai sudėtingas klausimas, nes aš, nu, aš taip labai sąžiningai važiuoju kiekvienais metais taip. Į Kanus ir į tą visą sąskridį visų televizijų pasaulio ir visą laiką dairausi ir ieškau, žiūriu, kas vyksta ir kur link televizijos eina ir visą laiką ieškom ir turiu nuliūdinti save, nes mes ir tave, mes dirbam šitam, kaip sakant, versle, kad nėra nieko tokio ypatingai naujo ir sudėtinga dabar pasakyti, ar kada nors kas nors išaus. Todėl, kad vis tik tai greičiausiai Big Brother'is, tai yra Olandų išradimas, kiek prieš 20, gal 3, 5 metus, buvo paskutinis. Kur, na, sakykime, dar buvo talentų, toks talentų šou, didelis boom. Ir viskas, ir talentų šou po šiai dieną dar vis eina, ir visam pasaulyje eina tokie kaip Lietuvos talentai, kuriuos aš dabar irgi darau, ir kiti, vat, kiti dainavimo projektai, X-Faktorius, Balsas ir dar kiti, tai o daugiau nieko ypatingo neatsirado, atsirado kaukės tos vadinamos, kur užsideda baiboka ir atseit dainuoja. O kodėl neatsirado, kad nebėra poreikio? Bet jos atsirado ne dėl to, jos yra senai, jos eina Korėjoje. Okay. Jos senai vyksta Korėjoje, tiesiog tik tai amerikonų produceris pamatęs ten netyčiamą atostogavę su dukrom, pagalvojo, o, reikia atsivežti ir pažiūrėti, kaip čia štapas. Mm. Ir sudėjo nemažai finansų, nemažai indėlių ir šitą formatą išsuko. Ir dabar jis po pasaulį paskutinis, kuris paplyto kaip naujas formatas. O šiaip... Pakol kas dar karaliauja talentų šou įvairiais būdais. Tai, nes, nu, na, tai pakankamai geras formatas, todėl, kad tu kiekvieną kartą vis tiek atrandi kažką. Bet kaip tu atrandi? Žinai, vat kažkada irgi diskutavom apie televizinius formatus. Ir aš suprantu, kaip į talentus, žinai, atranda amerikiečių castingai. Todėl, kad jie net mums skambina. Jo, atranda, nu... Čia tikrai, čia tik didžiulės, žinai, o kaip mūsų Lietuvoj, nu, tikrai, nu, nėra taip pat, žinai, nu, pakankamai sekli demografinė situacija. Kaip jūs ištraukėte? Jeigu kalbant, va, tie 10 jau sezonų, dabar 10 eina, tai prieš tai mes važiuodavom per Lietuvą, per 4 didžiuosius miestus, didžiausios atrankos, 1000 žmonių, tai buvo nauja, šviežia, įdomu. Keletą metų, po to visą laiką truputėlį tie anketiniai srautai mažėjo, kol dabar, kaip ir visose tokio tipo šalyse, net ir švedai ir dar visi kiti yra aplink mus darantis tuos projektus, lygiai taip pat kankinasi ilgai, nuobodžiai ieškodami. Kažkiek anketų gauni, kažkiek surandi, kažkiek socialiniai tinklai padeda surasti juos. Tai todėl, kad socialiniai tinklai kai kuriems žmonėm patenkino šitą, na, savęs parodymą, ekshibicionizmą, arba, žinot, kai tu ateidavai į talentus ir X-Faktorių pažiūrėti, kaip mane įvertins ir pasakys, kaip aš dainuoju, dabar Facebook'e tu padainavai, 3 draugai tave palaikina ir aš gerai dainuoju. O tik tokia tai iš viso ten? O ten gali kiek nori, tu laikinti. Ta prasme, žmogui gal to ir užtenka. Bet kita vertus, tai išsigrynino. Kita vertus, geriau, mažiau, bet kokybiškiau. Taip, sunku. Tikrai nelengva dabar
padaryti kokybišką, įdomų talentų šou, todėl kad talentų reikia ieškoti rimtai. Ir tai yra labai sudėtingas ir ilgas darbas. Ar tu turi... Pasiruošti reikia beveik pusės metų. Ar tu turi galvoj kokį nors projektą, kurio tu niekada neparduosi televizijoje, nes bus nu, tavo svajonių projektas, bet jis bus, žinai, per brangus, nesąmonė, niekas nežiūrės, kam čia reikia? Aš jau kažką minėjau, bet dar galiu paminėti, mano svajonė yra padaryti realybės šou žmogaus organizmo viduje. Kaip tai veikia? Tai pavyzdžiui, įsivaizduokit, kokia drama vyksta, kai pas tave patenka virusas. Ir kaip tavo hebra, visi kūneliai susivienyje, kovoja su to virusu, kažkada tas nugali, tas nugali. Ir suleisti kameras ir tada žiūrėti, kaip ten viskas vyksta ir tą įgarsinti, kaip kokiam Holivudo filme. Kaip čia panašiai, kaip buvo tas multikas, kur apie emocijas, kur buvo keturios emocijos, kur veikia. Jo, galbūt, gal panašaus, bet čia būtų toks labai rimtas. Aha. Toks su visa prieš istorija, kokie virusai, kas čia puolamus, kokie dalykai, kokios cheminės medžiagos, kaip kas veikia. Ir ten kameros mumise, tas greit, aš manau, bus įmanoma, tas jau galvoja, kaip tos... vaistus suleis, kurie ten tik tai nuės į tą vietą, tai reiškia, ir kamerėlis greit galės vaikščioti. Okay. Tada mes darom KTS-ą, žinai, kas KTS-as, sėdim ir žiūrim, tada įleidžiam saviškius, jie ten žiūri ir tvarkosi, vedėją įleidžiam. Nu, kokį spermatozoidą ar dar kažką, kuris ten jau veda visą šitą reikalą. Tiesiog tik tai reikės labai, labai gudriai ir fainai įgarsinti visą šitą kovą, nes kova iš tikrųjų ten rimta. Kiekvieną dieną, kas vyksta mumyse, kokie mes esam iš tikrųjų aparatai, aš labai nu, šito žaviuosi visada, nes jeigu tu taip nusipurtai iš kasdienybės ir iš visko ir pagalvoji, blemba, čiagi pas mane tiek kaulų. Ten tiek reikalų, ten kažkas verda, kažkas vyksta, ten kažkas nusia, aš pagalvojau dabar sugurgė, čia pasitraukė, čia kažkas plaka, pastoji. Kažkas visur vyksta. Kažkas man jie visada vyksta. Ir aš gyvas didžiulis organizmas, kuriame, o kai dar paskaitai to, jeigu dar pasidomi ir medicinės ir visokios kitojos literatūros, kas ten darosi, tai va tada supranti, kad tai būtų tikras realybės šou. Kokio dar nieks nematė. Ok, ar, klausyk, iš tavo televizinių projektų dauguma yra labai sėkmingi, ar yra buvo tas, kuris, nu, kaip Hollywood'e sako, bombina, nu, kur, nu, patyrė fesko. Turėjo kažką tokio, kur, nu, turėjo paeit, o visiškai nepaėjo? Visiškai tokio tragiško, kad mes skaitom televizijoje tragišką nepaimą, kai tavo projektą nuima. Mhm. Dar net nu, neįpusėjus, ar nu, sakykime. Tai man dar, ačiū Dievui, nebuvo tokio įvykio. Bet kad nu, nepateisina tavo lūkesčių, tai būna dažnai, bet jie kartais būna labai, labai būtiški ir paprasti, kad reiškia, tau neužteko laiko pasiruošti, neužteko laiko dar kažkam, nes mūsų šitam reikale labai daug viso tokio skubėjimo ir kartais tie sprendimai ilgai priminėjami, patvirtinami, nepatvirtami, tu lauki, nežinai ką, čia ruoštis, nesiruošti. Nu, mes neturim tokios prabangos, kaip pavyzdžiui Amerikoje, nu, Jungtinės Amerikos valstijose, kol išeis kokia nors produktas ar laida ar kažkas į eterį, 2 metus dirba komanda savo atsipūtus, ieško, perfilmuoja, nufilmuoja, o tavo laida 10 kartų nufilmuotų, sumontuotų, permontuotų. Aš kaip pagalvoju, ką jie daro, jo, tai yra kosmosas. Jie ten atsipūtė, gauna atlyginimus, viską. Pas mus dėja, tai nu, be šansų. Mūsų mažoji rinkoje tai mes tik tai gaunam ir turim išdegę akis tai padaryti. Ir faktas, kad nu, ne dievaigi, visko atsitinka. Bet, sakau, aš galiu taip būti ramus dėl šito, kad man neteko būti nuimtam. Okay. Klausyk, kitas turbūt didelis įspūdis tavo turėjo būti pernai metais, kai jūs su Biksais grįžot į Berliną, kuriame jūs 89 metais koncertavot. Tikra tiesa. Koks buvo tas įspūdis? Nu, jį labai sunku apsakyti. Labai sunku apsakyti, nes tai yra, kas čia įvyko su tuo įrašo atradimu, kad jis atsiranda po 30 gerų metų. Ir jis yra... Jūs 1989 jūs koncertuojat Quasimodo bare. Jo, tai yra, reiškia, Berlin Independence Days
festivalis, kuris yra skirtas Berlyno sienos vakarų Vokietijos pusėje, nes dar siena stovėjo. Ir ten, kaip žinot, tuo metu daug kas koncertavo ir Berlynas visas vyrė iš vakarų pusės ir ten daug buvo muzikos, daug visko ir buvo būtent tas festivalis ir mes atstovavom Lietuvą šitam festivalį ir mes grojom su amerikonais. Tuo metu Kopernikus grupė dar groja šitam klube, dvi grupės. Buvo, festivalis buvo išmėtytas, sakykim, kaip mažas pavyzdys mūsų loftas. Miesto festivalis. Tik ten dar labiau buvo visas išmėtytas po visą vakarų Berlyną. Visi klubai priėmė grupės įvairiausias iš viso pasaulio. Ir visur vyko koncertai. Tai tokio tipo buvo festivalis. Okay, buvo festivalis ir tada praėjo N metų. Ir tada aš atsimenu tik tai, kad atvažiavo kažkokia tai būsas, toks būsikas ir sustatė savo mikrofonus ten po to, radiją, žinau, kad šitą mūsų koncertą su amerikonais transliavo tiesiogiai Berlyno radiją, kuri tiksliai dabar aiškinamės. Ir garso inžinierius pasirodo paėmė ir įrašė į profesionalią juostą, daugia kanalę. Tai reiškia, kiekvienas instrumentas buvo įrašytas atskirai. Tai iš tokių juostų tada ir būdavo leidžiami albumai. Tai reiškia, gavosi taip, kad mes atgavome juostą, kur buvo įrašytas mūsų pirmas, iš viso pirmas albumas. Biksų ir dar to labiau koncertinis ir dar to labiau vakarų Berlyne. Tai buvo tiesiog neįtikėtina istorija. O dar toliau pradėjus vystytis tą istoriją, sužinojom, kad šitas klubas dar jis gyvas, egzistuoja, jis nenugriautas, jis gyvas, todėl kad tai yra, buvo pats seniausias vakarų Berlyno džiazo klubas, kuriame netgi grojo, apart visų džiazo žvaigždžių, netgi Clintonas ten grojo saksofono, jo, atvažiavęs. Tai, žodžiu, iš ties ten legendinis klubas ir... Ir jis, sužinojęs tą mūsų istoriją, sako, aišku, darom tą pačią dieną, tą patį mėnesį, tą pačią dieną. Ir mes lygiai pasidarėm koncertą, lygiai spalio tą 10, ten 30, neatsimenu dabar tiksliai. Tai va, lygiai tą pačią dieną, kaip ir buvo tada prieš 33 metus. Koks jausmas, kai tu įžengi į savo jaunystę, į savo, į tą, žinai, tikrai, į kitokį pasaulį? Žinai, baisiausia buvo tai tą juostą, kai gavus ir paklausyti, o kaipgi mes ten grojom. Nes atrodė, kad galbūt tengi pirmi koncertai, galvojau, gal aš ten nusidainavau, gal kažką, gal nesugrojom. Va tada palengvėjo, nes viskas buvo ledas. Ta prasme, tikrai, va dabar aš šiaip labai savikritiškas ir mes labai save engiam už tą, kad grot kuo profesionaliau ir kuo geriau. Ir visą laiką save kritikavom, bet dabar po tiek metų pažiūrėjau, gerai varėm tada, gerai tikrai, negėda buvo. Ir tas labai geras jausmas, kad man atsigamino viskas. Aš Berlyne praktiškai nuo to laiko beveik ir nebuvau. Gal kažkada prabėgom, bet atvažiavau į tas vietas ir tiesiog atrodo, kad kadangi vakarų Berlyno mažiausia čia pagriovė ir patvarkė, tai eini tom gatvėm ir pradedi prisiminti, o čia, o tas, ir tokie flashbackai grįžta. Ja. Ir tokia atmosfera buvo, ir taip grojasi, kad kažkas tokio. Tai būna vieną kartą gyvenime, aš manau. Čia... Kokia publika susirinko? Labai linksma. Ta prasme, tada buvo tik tai vokiečiai, šį kartą buvo tik tai lietuviai. Okay. Tai va, taip labai įdomiai. Tai aš sakau visiems tiem, kas susirinko, sakyti, žiūrėkit, kaip mes dabar kietai gyvenam. Tada buvo vien vokiečiai, o dabar mes Berlyną valdom. Vien lietuviai. Vien Berlyne. Jo, nuostabu buvo iš tikrųjų. Samai, kalbėjom apie televiziją, aš dabar neatsimenu, ar tu esi žaidęs pas Valinską taip ir ne, legendiniam? Jo, tu turėtum būti žaidęs. Ai, bet tiesa, dargi užmačiau, kažkur rodė, kažką mes ten susėlų. Jo, jis dabar pradėjo rerunint savo žaidimus. Ten lapės buvo, ten mes visi trinėmės aplink tas lapės ir esu žaidęs ir kažką laimėjęs. Gal 5 markės, nes ten buvo vienas juokingiausių prizų, kokie aš esu girdėjęs. Ne, žinok, kažkokia ar tai magija, ar kažkokios baldus, aš virtuvės komplektą laimėjau. Ne, aš žinok, tokios minkštus baldus, tiksliai atsimėjau. Galėjom kartu susimesti, būtume būtą įsirengę. Gerai, klausyk, aš turiu tada trumpą žaidimą pagal Valinsko taisyklės. Okay. Čia yra, kadangi mes jau kalbam apie tavo jubiliejų, čia yra tau svarbus daiktas.
Tavo gyvenime svarbus daiktas. Jis kažko yra susijęs, nu. Čia juoda dėžėta. Taip, ne? Čia yra ta juoda dėžė, čia reikia sužinoti, koks čia yra daiktas. Nu, klausinė, aš atsakinėjau taip ir mane. Prisiminsim, ar tu čia. O čia energetiškai gal? Kas? Ne, čia palikim šitą Viktorui. Ai, ten yra kitų. Yra kitų, matai, kur jie ten moka gerai įkrauti viską. Ne, čia tiesiog paprasta dėžė, kurioje yra daiktas, kuris tau yra svarbus. Pasižiūrėsim, kaip greitai tu sugebėsi atsakyti, kas tai yra. Man svarbus daiktas. Taip, esi ne kartą apie tai kalbėjęs, nu, tai tam tikras tavo gyvenimo elementas. Nieko baisaus čia nėra, nieko jokių nupjautų dalykų nėra, viskas tarp. Arba ta? Ne, tai ar tu čia spėjai jau dabar? Taip. Čia taip žaidimas nevyksta. O ką man daryti? Nes jeigu tu spėjai ir nespėjai, tai tada tu iškrenti. Ai. Tu turi klausinėti taip arba ne ir išsiaiškinti. Ai, okay, ar čia geriai pasvalinskai? Ar čia geriai? Ne. Baliam. Gerai, ar jisai stovi ant stalo? Pats daiktas? Ne. Jisai gali būti ant stalo, bet ne. Jis laikomas kišeniai? Ne. O kokį svarbų daiktą tu laikai kišeniai? Nu, tai dabargi mobiliakas. Okay. Tai manai, kad čia yra tavo mobilus telefonas. Ne, čia nėra tavo mobilus telefonas. Ne. Nu, plačiau, galvojam, kas čia gali būti. Man čia nesigalvoja. Nu, kas čia galėtų būti? Ką? Valgomas? Taip. Kaip čia viskas apsivertė dabar stalai aukštinkojom? Valgom. Tai aš beveik nieko nebevalgau. Aš ant visokių dietų. Čia nebūtinai tu jį dabar valgai. Čia yra susijęs su tavo gyvenimo vienu etapu, tokiu, sakykime taip. Etapu. Taip, valgomas dalykas. Nu? Tai čia geriamas? Ne. Valgomas. Taip, paprastai būna taip. Juodas? Ne. Dabar vėlgi turiu paklausti, ką tu turėjai galvoj? Ką tu valgiai juodo? Nu, nešūdą. To neteko valgyti. Nors sako ten tie išminčiai, kad ten padeda, tipo. Čia tie išminčiai, kur apie gyvenimo įgūdžius. Šlapimą gerti reikia ir dar tą valgyti. Bet berniukų šlapimą aš girdėjau. Jo, mažų. Mažų berniukų. Likt. Mergaičių ne. Nes drumstas. Aš nežinau, kodėl aš, nu, ta prasme. Aš per daug žiūriu savo paties laidų, supranti? Ir aš užjaučiu. Aš žinau, ką, Andriu, aš labai tave užjaučiu. Nes, pavyzdžiui, aš neturėčiau kantrybės. Jo, žinot, aš kada man nesakė. Sakė, kol nebuvo jūsų laidos, tol viskas buvo taip išdrabstyta, mažais gabaliukai. Jo, dabar o jūs viskas... jums tokį koncentratą. Laik, mažais gurkšneliais geriai, berniukų šlapimą ir geriau. Gerai, ne juodas, ne, aš turėjau galvoje gal kokį šokoladą, ne, bet aš čia svaigstu. Tikrai apie tai ne kartą kalbėjęs. Ką aš... Nu? Gerai, publikos klausim pagalbos. Turit klausimą. Kas čia koks valgomas daiktas? Saldus. Ne. Nerūkytas. Taip. Nerūkytas. Rūkytas. Ai, rūkytas. Tam buvo šitą. Nu, aš tikrai nesveikų produktų nevalgau, hebra. Ne. Šamas ten pas aną svečią. Šamas. Ne, jūs ir dabar spėliojat. Nu gerai, dar turi klausimų ir variantų. Rūkytas valgomas produktas. Susijęs su mėsa ir tavo gyvenimu. Tai kiaulės ausis. Nu gerai, o kodėl, kuo susijęs kiaulės ausis? Nu, todėl, kad aš apie kiaulės dainuoju kartais. Nu gerai, pasidaryk, pasižiūrėk, kas čia yra. Ir prašytam ir atspėjai. Na. Tikrai nelaimėjai baldų komplektą. Ai, ne. Dešrelės. Taip. Gaspadoriaus. Aš tas suprantu, nesu ringino tau. Pats esi nekartą sakęs, kad tai buvo medžiotojo dešrelės, buvo tavo honoraras. Pirmas honoraras, kurį tu gavai. O dieve, aš taip nesuvedžiau. Taip. Tai vat pabaigai taip, žinai, aš kelis klausimus. Įdomiausias honoraras. Tai kaip atsirado šis? Kai aš groju kokioj man, aš nežinau, buvo gal kokioj 8 klasė, taip norėjusi groti, taip kažkur, ten gini instrumentų, nieko nebuvo, tie dalykai. Ir man tada pavyko įsibrauti per savo kaimyną į Panevėžio mėsos kombinatą. Ir ten buvo estradinis ansamblis. Ir turėjo dvi kolonkės, ir turėjo tų tokių baisių jolantų gitarų, tokios jolanos vadinasi, sakas, musimos, tai čia būdavo
wow, kokia gerumą. Ir ten, reiškia, tam ansamblį dainavo ten tie visi mėsininkai, tas tarybinės dainas, ką reikėjo pagal visą programą, o po pamokų, reiškia, leisdavo mums biškį pasigroti su tą aparatūrą. Nu, įmes tada Deep Apple. Ir visus Led Zeppus viską atsigrodavom, tai būdavo wow. Tai va, tai aš gaudavau atlyginimą medžiotojų dešrelėmis. Arba kita deficitinė mėsa. Nes dešrom. Nes, nu, žinokit, mėsa tai čia kaip ir nebūdavo. Nes medžiotojų dešrelės gaudavo tik tai partijos komiteto nariai. Ir kai kurie prieidavo prie to, žinai, ten jau labai blatą turėdavo didelį. Tai, wow, aš tada supratau, ką reiškia būti žvaigždė. Samai, tai, nu ką, tai akivaizdu, kad žinau, ko palinkėtau naujam dešimtmetyje, naujo televizinio projekto, jau pats išsidavėjai, tai dabar aš nebejoju, jau nuknis kas nors šitą idėją. Neduosiu. Ir kągi, ačiū už skirtą laiką. Ačiū. Ir dar noriu pasidžiaugti ir dar vieną dovanėlę to įteikti, kad mūsų bičiuliai laisvalaikio dovanos irgi švenčia gimtadienį ir tampa daugiausiai patirties turinčią įmonę savo sektoriui, o mūsų jubiliatui dovanoja rinkinį ją. Va toks rinkinukas, čia nieko rūkito nėra, nieko blogo nėra, čia yra tik tai graži dovana tau nuo mūsų draugų. Ačiū labai. Super. Ačiū. Ačiū, Andriu. Ačiū, Saulius Urbanavičius. Ačiū. Gerą gimtadienį. Ačiū. Ačiū. Visim? Taip. Ačiū, kad žiūrėjot iki pabaigos, iki pačios pabačios pabaigos. Prisijunkite prie mūsų Contribee prenumeratorių, paremkit Laisvės televiziją, suteikit mums šansų kurti daugiau tokių fainų laidų.